O rimtai mašinas čia smirdas, ta? Nu, yra, yra kažkoks kvapas, blėt, specifinis, toks, žinai, turi žipuką. Ką tokia? Žipuką. Žipuvėlė? Mhm. Jau. Labą rytą. Įjungit mailį. Karočia, varom parūkom. Ne, kur varom? Kur? Varom prie kūrą. Labą rytą. O kur jis jį? Nu, net nežinau. Arba varom prie Manahatas, pastovėsim, o paskui bus matyti. Varom prie fontano. Bet nežinau, kur jis jį yra. Važiuojame kavą. Aha. Tai. Ką tu man sakėjai? Ką tu man sakėjai? Ką tu man sakėjai, negirdėjau. Kažką sakėjai man? Negirdėjau, kažką sakėjai, kažką sakėjai. Labas vakaras, Vikutė, tau surprizas bardačiokė. Vienas eurus. Tai vis palauk. Nedaryk bardačioką. Aik tu nuokai, kas čia per chuinė, pizda, kas ten aik tu šiais, bet bardačiokas sulūžo. Sakiau nedaryt bardačioką. Pala. Kas tu patažiūrė? Įbanuca. O, viskas, sutvarkim bardačioką. Normaliai. Aš tiesiog duriu. Rimtai? Sakai, tu nuo kelio mane pasveimė, ar ką čia rašo? Tai tu Vikutė va čia skaitė. O tai ten neįdomu, aš ten neįžiūriu, blemba, iš jums šviesą. Labą rytą. Duokit būti pavairuoti. Duosi pavairuoti? Duosi. Davai. Kada duosi pavairuoti? Kas ir dabar. Palauk. Bet jeigu neusimušiu. Ne, nepergyvę. Ne, aš rimtai esu. Nu rimtai? Mes praeitą kartą bardūrais laipėjai. Tai rimtai, nu, taigi duok pavairuoti. Ką tu man sakėjai? Ką tu man sakėjai, negirdėjau. Kažką sakėjai man? Turėtum priprasti, aš tavo žmoną blemba. Turėtum prie mano vairavimo priprasti. Ar turkai jums ragelį liaudys, nu tiesiog skambi negali. Dabar ragelio nejungiam. Duos. Prašai, žinai ką? Ką? Varysim, parūkysim, ne, paskui varysim prie mano chatos. Gerai, gerai. O paskui priimsi mane? Aha. Gerai. Visą mašiną aptaškytą, gal varyt nusiplaut? Ne, paskui. Va, va. Nenervuokit, Vikutė. Ką? Nenervuoja tavęs komentarį. A, pohui, absoliučiai. Absoliučiai, bet jis, man atrodo, tave greičiau su nervuos negu mane. O, redbulę turi. Turi. Čia desperado nėra? Desperados neturiu. O tu turi? Mhm. Tu dėkui, ja. Zėdi. Duokit, blėt, Vikutį pavairuot. Palauk. Duok tokioj vietoj, kurio čia varom į kaimą ir duok tu ten man pasinešiot. Nu, aš bijau. Nebijau, blėt, viskas bus normaliai, šiandien aš negirta. Nebus. Kaimą, kokį kaimą, žinai, čia kaimą? Aš taip lietai gražiai. Bet nenori, aš mane užmušytų. Na, tai taip pohai, tai bent žinosi, kaip mirsi. Ne, aš nenaduosiu. Šiandien dar noriu pagyventi. Sako, neduosiu. Aš noriu dar pagyventi. Dar mentas paskui sulaužys mentas. Ne, sulaužys tas mentas. Čia tu laužai mentas. Taip. Ne, aš gražiai taip biškai perliksiu. Čiutka, prisiminsiu, kaip vairuoti, visu. Gerai? Nu, Vikutė, aš bijau. Ne, bijau, kas sakau, šiandien normaliai bus.
Praeitą kartą mane išgazdino žiauriai. Ne, aš gražiai. Tikrai? Mhm. Bet matai va gražiai. Mhm. Na jo, vaivuot, blėt, mano gėlė. Sargi. Eik tu šiaip, na, mano vazonas nukrito. O. Ką, darnas? Gerai. O. Nu, bandom laimę, bandom. Išgyvensiu. Kur išgyvensiu, ar neišgyvensiu, nežinau. Tai tu ne taip atsistoji, tu atsistok taip, kad aš galėčiau iškart tiesiąją varyti. Tu. Nu. Aš tik porą metrų pavažiuosiu ir visio. Na gerai, bet taip tyliai. Tik tyliai. Tai, jo. Ir tik tai, gerai. Ne neusimušu. Ne, dar gyvenu. Sa, vykutė už vairo, blemba. Eina, naukai. Neatsimenu, kada vairavau paskutinį kartą. Pizdės, blėt. Au, kur čia. Labą rytą. Aš tik va, pavažiuosiu iki ten šitų 100 metrų ir visio. Gerai. Šiek tiesiog. Radau cigaretį. Jo. Tik sakau, atsargiai. Tai gerai. Ką čia išėti? Susiek diržą. Okay. Palaukus, susiek diržą. A jo. Gerai, susieksiu diržą. Jo, mano. Kremta, dėl. O į kairę ir į dešinę važiuosim? Nežinau. Nežinai? Ne. Tyliai važiuoju. Gerai, pabiški. O čia pabiški va, ant pirmo bėgį. Rankinį ištraukis. Tai, tu pats kaltas, kad palikai tavo rankinį. Čia. Nieko nėra, galim lėkti. Sargiai. Ko su turgiu, tik normaliai važiuoju. O kaip patinka važiuoti su namu? Jo, važiuoju normaliai. Būk tylus, karoči, ramus. Smagu. Smarkiai nespaudė. Sargiai, nu. Nespaudė smarkiai. Tik nespaudžiu. Ai, čia kažkur tas bus. Tik, žinau, kad imsiu mašiną. Gerai. Ir per šalutinį pralėkį, kaip nežinau, per ką. Na, tai mačiau, kad nėra nieko. Ai, nu, nakai, ten žiūri posūkis, tai kas aš man... Atsargi, čia šlagbaumas, nu. Ai, tu, nakai, tik kur man važiuot, blėt? Į Banūcą. Tik ko reikia apsisukti? Pizdėts. Apsisuk. Dabar galinį mėgį mokėjimą? Nu, čia taip aš nemoku, aš jau pamoku. Čia, man tai varo. Kas? Man tai varo. Ai, tu nuokai, man tai varo, rimtai. Prisidirbai. O dabar tai bus, blėt. Išjungt praėjo, išjungt mašiną. Dabar tyliai buvau. Dabar tai bus, blėt. Nieko nebus, nebijo. Neuždarysi, kada jį mane bijo. Bauda gausi. Labą dieną. Čia kuriam sako? Aš nevairuoju, aš čia šiaip jau seniai biteisiu. Tai aš sakau, kad aš jau seniai biteisiu. Man tiesiog davė prasivažiuoti. Nu pat, ai, aš namuose palikau. Nežinau asmens kodų. Ką tu man sakėjai? Ką tu jisai man sakėjai, negirdėjau? Yra jau 5 kažką metų, sakėjai man? Jisai 5 metus stažą turite, aš galiu šiaip tai vairuoti kaip ir. Nesinervuo. Šeimos narys, giminaitis, brolis, mamutė. Taip, jisai mano brolis. Ne, mano brolis, jinai mano žmona. Jinai mano žmona, taip. Jinai mano žmona. Dar nelegaliai, bet panašiai. Labą rytą. Galim dabar susituokti. Klausi, ar tikėsi už mane? Tikės. Viskas, eikite iš čia. Viktorija. Viktorija, taip. Pavardė?
Rogelevičius. Rankinį užtraukai mašiną. Kokia pavadinimas? Rogelevičius. Kaip? O tai kas yra, aš nesuprantu, mes pažeidimą padarėm kažkokį. Aš čia mokinu vairuoti. Nu, tai taip, tai jisai turi penkis, jisai turi penkis metus. Aš galiu išlipti. Jūs laikotės taip. Jūs turite iš regitros tada kokį glapuką. To negalima? Nu, ką pasimėjo, jisai tiesiog pamatinti. Nu, aš sutvarkysiu reikalą, tyliai būti. Jūs vairuoti pažymėjimu tikrai? Ne. Jau automobilį sėsti. Tai gerai, gimimo metai. Labą rytą. Susakiau sulaužys mentas, nu ble. Taip, pareigūnas sulaužys, atsiprašau. Labą rytą. Labarit. Būna laskonė. Eik, našai. Dabar tai buvo komisijos. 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 Nebijo, viskas gerai. Išplakėt automobilio draudimo ir techninės apžiūros dar. O galit patikrinti kompiuterį? Galit patikrinti. A tai žinai, kaip apžiūrai iš tavas mašiną automobilio? Kaip? Konfiskuos mašiną iš tavas. Rimtai? Nu. O kodėl? Nu, kodėl. Ne, ne. Konfiskuosit mašiną ar ne? Jeigu bus daugiau, ne, viena promilė su pusė, tada tai, kadangi bus baudžiamoje atsakomybė tada. Tai va. O kiek tai, kiek imputė? Dvi. Eik tu. Nu. Turim tai? Nu. Turim tai? Nu, tai. Nu ir pohk yra. Tai dabar konfiskuosit mašiną. O mes galim nueit parūkyt išlipti? Šiuo metu jūs negalit išlipti iš automobilio. A, tai tu gali nueit paimt parūkyt ir parūkysim? Tai. Nu, tai nueit paimt. Ir telefoną paimt mano. O tai, palaukit. Tai jūs ir matai konfiskuosit mašiną mano. Tai žiūrėsim, tai bus ant tų pupinių. O kai tam žmogui namo grįžti? Tai jūs imputė du, sakėt? Tai dar antras lautimas bus. Nuo 15 kitų dėkmų. Ai, tai gal tu parūkėjai dėl to?
Nusim, man automobilio raktelius, tik duok, nusim šitos raktus. Karačia, nuėk paimt parūkyt ir mano telefoną atėjus. Palauk, tavo pareigūnas prašo, galit kamerą palaikyti? Tokį aš palaikysiu. Atsargiai, atsargiai, pirmės poškai kurioną. Tokį aš palaikysiu. Labą rytą. Tik automobilio raktelį, man duok? Gerai, gerai. Labą rytą. Sako, negėriau. Tai negėriau, nu. Kas čia blaivas blemba su Artūru varys susitikti? Taip, ar dabar palauksim apie 20 minučių ir antras pūtimas bus. Gerai. Ne rytoj, o penktadienį išvarau gino. Galim parūkyti man? Jo, galima parūkyti man išlipti. Trumpam. Va čia prie... Geriau, kad nėra. Va čia va prie... Tu nėra kiek, nėra kiek. Tai žinokit, tikrai nenukris iki pusantro. Taip ar taip, aš duodu 100%. Laikyk savo telefoną, ir duok man mano telefoną. Ir dabar sėda man šalta. Ir man bauda įrašyti. Taip ar taip jau nenukris. Ką tu man sakėjai? Ką tu man sakėjai, negirdėjau? Žiūrėk, rašo. Kažką sakėjai man? Nebus man šiandien šventės zaibalą. Žiūrėk, uždaryk tą duris šaltą. Nu tai per lūkom. O jūs ponas? Ką? Aš irgi baudą gaunu. Jūs vėliau gausit baudą, jūs dabar išlipit. Man šalta laukia. Taigi tiesiog mūsų. Palaukit, aš jį duodu papūst. Palauk, nepūst dar. Dabar pūst. Blogai puti, biški ilgiau papūs, kol su trinksės, tada nustok būt, gerai? Tai tu rimtai nuol du imputi? Nu tai aš šiaip tai šiandien beveik negeriau, vakar. Tai na, tai dabar bandom. Antras su tavim įkaliau biški. Su? O, jė, žiūrim, kad tu... Ir kur tie pizė tau? Tai ką, tai ką, baudos gausi ir visiu. Ar tu susiraštos mano mašiną? 1-8. O kuo grįžt, turėsit kur gyvenat? Aš kaunietis. Tai turėsit kuo grįžt? Ne. Tai galvokas, nes greičiausiai mašinas, tai nebūsiu. Tai asmens dokumentų, ar tikrai neturi Viktorija? Ne, neturiu, aš namuose palikus esu. Viktorija, sakė, negersi. Ką padarėjai? Ką padarėjai? Labai rytą. Kontentas. Koks kontentas? Taigi kontentas, jo majo. Neblogai kontentas. Net aš be mašinos dabar būsiu. Nu, tai nieko, tai grįši. Kažkom. O ką darytų žmogui tokiu atveju, jeigu jisai neturi su ko grįžti? Tai čia jau pat žmogus turi spręsti, kad galvoti. Draugų turi, giminių turi, mamų, tėvų turi. Brolių, seserų. O tai mūsų nesulaikysit po kalėjimą? Kaip? Mūsų už kalėjimą neuždarysit? Ne. Ačiū Dievui, bent jau Dievui.